Power Hit Radio premjera. Kam reikalingi Batmanas ar Džokeris, kai yra ji? I'm the one they should be scared of. Boo! Because I'm Harley freaking Quinn! Ilgai lauktas N16 kino atrakcionas, plėšriosios paukštės ir fantastiškoji Harley Quinn. Vasario 6. Forum Cinemas. Pamatyk pirmas. Registruokis powerhitradio.lt ir laimėk bilietus į premjerą savo mieste.